Būkite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš Nemuno Vingių miesto Prienų, kur Prienų sporto salėje mūsų komandos žaidėjus per sezono dalį. Dimša, netikėtumo faktorius. Taip, plus gera kamulio kontrolė pasižyminčių krepšininkus, bet turi savo gretose. Čia Andrew Gelgelas. Mantašernis esant. O, Efodas, parašiutas ir du taškai. Devintas pagal dvitaškių ir trečias pagal tritaškių taiklumą. Tas fantastiškai jo rodikliai. O čia kalbant apie tritaškių, žaidžia 22 sezono rungtynės po šitų lygs 14. Gražu. Jambauskas. Mėga gynyba. Gali būti vėl praleisti. Apie pergalę bus galvot labai sunku. Sargiūnas, dvi atakos, šeši taškai. Išlipo kamuolį Dimitrijus Tredvalas. Ir čia aukštų ūgis gauna komandos draugo padėką. Užtai Mindaugas Girdžiūnas šį kartą atmeta kamuolį tik be Egidijui Dimšai. Puikus prancūzo perdavimas ir toliau ištrauktas iš pokrepšio. Ir veteranas tikrai nėra toks mobilus, kad būtų spėjęs prie Arno Butkevičiaus. Rapolas Ivanauskas antrose rungtynėse iš eilės yra per plauką. Grįžę šiek tiek Rapolas Ivanauskas. Butkevičius dėjimas, va toks galėjo būti, aš apie tai norėjau kalbėti. Pagausėjimo galėjo ir teoriškai turėjo atvykti kiek anksčiau. Į Prienus Dimitrijus Tredvalas, tačiau ir inovatyvi dezinfekcija kiekvienam bio circle. Mes pirmą kartą turime 62-29. Čia kol kas panašu, būtent antroji rungtynių pusė gali tapti tuo lūžio tašku, kadangi 2 iš 8. Ir minėjau, jos pastarosios rungtynės ir buvo prasčiausias sezone. Čia Augustas Marčiulionis. Tėvas Tilimi. Variantas. Čia jau Mantašernio sprendimas. Pirmiausia, norisi Lukas Uleckas iš viršaus. Norisi akcentuoti. Pataikai mes kaip nori, tik be vienas. Ava, 4-0. Net sunku pasakyti, galbūt Markiso Raito netektis taip sunkiai veikia Mindaugas Ušinskas. Tai sukūrė ekipai pranašumą. Ir dar vienas toks pats Marčiulionio perdavimas. Akis į kairę, kamuolys į dešinę. Augusto Marčiulionio viražai baudos aikštelėje. Gadiliauskas iš viršaus. Ačiū pasakys Simui Jarumbauskui, bet Augusto... 67 taškus į savo ginamąjį krepšį praleidžia Manto Šerniaus. Vadovaujama ekipa, kuri čia patiria... Užtikrinta pralaimėjimą, galime sakyti taip. Antroje rungtynių pusėje Vilniaus Rytas.